Ponios ir ponai, panelės ir vaikinai, mergaitės ir berniukai, būkite pasveikinti įsijungę pačias. Kabutėse Aurimas Urbonas, šį kartą Margiris Normantas netoks gailestingas greitame puolime. Klaidinančių judesių atmestas kamuolys Valinskui, iš pagavimo taikliai siunčia kamuolį krepšin Paulius Valinskas. Tūkstančia atakų kokybė vis viena laikosi, čia gražus Gagičiaus blokas. Ir iki galo Paulius Valinskas, Žydrūnas Urbonas po šio epizodo. Kauno Žalgirį. Čia Žygimantas Skučas po krepšiu ir taip įveikta šį kartą šiose rungtynėse. Matulis kaunasi kaip liūtas aikštės vidury ir savo kovingumą vainikuoja. Vytenis Lipkevičius palei galinę liniją su trečia Mindaugo Kupšo pusė kėlinuko. Lietkabelis svečiams neleidžia pelnyti taškų. Žygimantas Skučas tiesiog pataikė varžovų į koją, ką ir Kalaidzakis ir įsivelti, pasistengti varžovus į lėtoką klampų krepšinį, nesivelti į bėgį. Gražina kamuolį Kalaidzakiui, Kalaidzakis iš pagavimo pataiko su lik antrojo ketvirčio pabaigą prieš Matulį. Pavyks apsiginti iki štai šio metimo senos Juventusui. Tritaškį norėjo gal mes. Nusprendėjo panos Kalaidzakis gali tą padaryti, Kalaidzakis tą daro. Oi, gražos, Paliukėno pernai. Taip, ir Paliukėno sumatos ir šioje chaotiškoje atakoje galiausiai Vaidas Čepukaitis pasižymė dėjimu iš viršaus. Labai. Čepukaitis kluptelį, greitame pulime, Paulius Valinskis prideda dar du taškų. Artėja ir šiandien Panevėžys yra nusiteikęs švesti Margiris Normandas. Šiemašuolo, savo rezervą Žydrūnas Urbonas. Štai ir Žvirblis dar sėdė. Patekimoje aštuntuką, o atkritamosiose varžybose vienintelė intriga buvo čia, tačiau tikrai ne penktose serijos rungtynėse. Panevėžio Lietkabelis laimi bronzinę seriją ir iškovoja trečiąją vietą BetSafe LKL pirmenybių 2020-2021 metų sezone.